Sveiki, bičiuliai. Šiandien biškiai anksčiau keliuos. Noriu suspėti į turą. Užsiregistravau į tuos šviečiančius liekus, urvą. Tai turas bus po pirmos, bet reikės man dar čia pavažiuoti. Suspėsiu. Na štai. Atvažiavau vakar vakare su rūku. Ir dabar rūkas. Nu, karvutė. Pieno duosi. Buuu. Nu ką, šis rytas truputį prasidėjo liūdnesnė gaida. Nu ne, tiksliau, rytas tai prasidėjo gerai, bet va dabar gavau straipsnį, atsintė man, kad vakar žuvo moteris ant Rupecho ugnikalnio. Ta pati, kurį mes kopėm su Sebastianu. Ir pagal straipsnį tai jie kopė iš rytų pusės, kas yra lengviau negu mes kur kopėm. Mes iš pietų pusės kopėm, ten stačiausias ir nuo aukščiausia viršukalnė, jie kopė iš rytų pusės. Tai žodžiai, jau grupė žmonių link viršūnės ir iš grupės viena moteris lydo ir stačiai krito, kaip supratau, daug ridenosi, daug slydo, daug sužalojimų, gal kažkur trankėsi dar, atsitrenkė į akmenį, sunku pasakyti. Nors ir greitai sureagavo pagalbą ten, gal sraigtasparnis atskrido, nežinau, bet moteris dėl sužalojimų žuvo papėdė ant kalno. Tai va, būna ir taip. Nu, kadangi jo grupė, tai manau, ten jie visi turėjo ir ledkirčius, ir kates, bet jo, reikia atsargiai. Jeigu nėra užtikrintumas, tai dar tokio atveju geriausiai yra būti susirišus visiems vorele ir panašiai, bet, nu, čia nelabai dar tas kalnas, kur reikėtų eiti susirišus. Bet, vat, kažkam tai pasitaiko, kad ir tai būna lemtingas kalnas ir... O gal ir neturėjo ledkirčius, sunku pasakyti. Nes, nu, jo, kai tu slysti, smigi ledkirtį į žemę ir stabdaisi save. Aišku, ne greitai tas pavyksta, nes didelis greitis, kol susiorientuoji, bet ledkirtis tikrai pagelbėjo. Bet sunku pasakyti, kadangi jie įėjo iš rytinės pusės, ten mažiau statu, tai gal galvoju, gal be ledkirčių galima. Sunku pasakyti, bet jeigu grupiai jie įėjo, keli žmonės, tai jie ten pakankamai labai saugiai eina. Viskom apsirūpinę. Tai. Bet vat. Bet gal bus graži diena. Šiandien sunku pasakyti. Na, bet. Čia irgi vaizdelis liūdnos. Senai jau turbūt tą mašinytę guli. Apaugo žolėm. Vijokliais. Kokia atmosfera, tokia ir aplinka. Nu ką, atvažiavau į dar vieną miestą.
Sero Kolino statula. Tekuiti miestas. Kas buvo seras Kolinas? Kol nepavažiavau, nesupratau, ką iš šenais daro. Pasirodo, aviai kailis kuta su mašinėlė. O matot, apsižergė savi skuta. Gal bus koksai ženklas apie šitą statulą. Visai įdomu. Nes jo, čia turbūt viena didžiausių ir rimčiausių avių kultūrų pasaulyje. Tiek mėsos, tiek kailių ir panašiai. Bet ne, nieko nematau. Jokio prašymo apie statulą. Nieko. Nu, apmaudu. Bet va visai. Fanė čia atrodo. Vesternas. Reikia man prisėst. Paskui pasivažinėsiu po miestą, dabar reikia susimontuot vlogą. Ir man dar liko 18 km iki Vaitomo Warm Cape. Long Worms. Bet aš dar turiu laiko iki jų. Tai vlogas sumontuotas, dar vlogų persikeliau į savo SSD hard drive'ą. 4 terabaitai, bet jau beliko tik tais 300 gigų laisvą. Tai jo mane užteks turbūt visai kelioniai. Bet dar turiu vieną nediduką, 1 terabaito. Tai turėtų šito pakakti, kad užsibaigti. Taip reikės kažką dasipirkti, kažkaip galvau, gal su 4 terabaitais prasisuksiu, nes Dunojui užteko 4 terabaitų, bet matau, kad su Zelandija biški pritrūksiu. Nors Dunojus irgi. Dunojus užtruko 120 dienų. Jo, tiek vlogų yra iš Dunojaus, jei neklystu. Dabar galvoju pačio plaukimo ar ne, bet panašiai kaip ir su Zelandija. Zelandija, aišku, biškį ilgesnė, tai jo. Kitas dalykas, jeigu daugiau filmuojasi GoPro ar dronu, tai ta medžiaga sunkesnė yra, nes tenais jau filmuota medžiaga yra 4K. O su šitu Sonyku aš filmuoju HD. Tinkamai ir medžiagos mažiau sueina, bet ar Zelandija visai nemažai pafilmuojasi GoPro, jeigu kažkoksai downhillas yra ar dar kažkur. Plius ir drono medžiagos, sakykime, per visą kelionį yra nemažai, tai irgi susideda. Ką, viskas po kojos, pusė 12, tai jo, gera valandėlė ir pasieksiu savo turą. Vaitomo Cape, 7 kilai. Big Bird. O, kai gerai iškamša. Tai vat, maždaug, jei neklystu, prieš 700 metų dar Zelandijoje štai va tokie paukščiai vaikščiojo. Matot, iškamša. Ir šalia jo
va, strutis vaikšto. Strutis ir va tas paukštukas. Tai tuo metu jau ir maoriai gyveno. Čionais buvo atsikėlę. Tai tie paukščiai ir užpuldavo žmonės. Bet paskui su laiku išmedžiojo maoriai tiesiog juos. Ir dėl maisto, ir dėl saugumo. Ir išnyko. Bet mastelis tai nežmoniškas. Dinozauras realiai. Su alpakom balyginant, tai einu savo. Nu čia visko privažiavau. Ir kavinių, ir holiday parkų, kempingų, restorano. Nu čia tikrai populiari vieta. Ir jo, kaip supratau, čia irgi su tą mažą valtelę plauksim į tą urvą vandeniu. Dalis peškom. Praeini urvą, paskui jau su valtim. Taip pat kaip ir buvo tenau ežero tie Glowworms Cave. Tai bus įdomu buvo palyginti, kaip tenais buvo pietų saloje ir kaip tenais. Bet šiaip Zelandija ir daugiau yra tų vietų, kur va tie šviečiantis sliekai yra urvuose. Ir tų urvų nemažai. Bet va tas tenau, kur buvo, ir va šitas, tai jau tokie topiniai. Populiariausi. Tai už šitą turą sumokėjau 75 dolerius. Tai čia koksai 35 kokie, 33 eurai. Biški pigiau negu tenais, kur buvau, nes ten reikėjo dar ir katerių plaukti iki vietos. Tai dar papildoma tokia pramoga. O čia va ir kaip ir privažiavau jau receptioną. Einu užsiregistruot, pats tas, parašyta, kad 30 minučių prieš turą. O aš dabar esu 40 minučių prieš turą, tai kaip ir viskas laiku ir vietoje. Hi. That was cool with the camera and the bike. Yep. Are you wanting to check in or are you wanting to buy? I have ticket, so just check in, yeah. Just a moment. Aurimas. Lithuania. And the waiting area is out in the end of the path. Okay. At least be out there 5 minutes before your tour. And now I'm on training, I'm not sure what to do with the bike, so I might just ask her. I can leave anywhere, basically. Why do we put the bikes? Can you put it on the side of the window? Oh, yeah, you can put it by the side of the window there. Just make sure not against the wall. Come around this side, I'll show you. Okay. Yes. Against the door because they might open it, but yeah. You can probably put it around okay. The corner there. No problem. Yeah. Perfect. Thank you. No, it's okay. I'm fine. Yeah. Because I could kind of put it with the gas bottle down. It's nice and safe and out of the way, and no one will see it. Also safe. Still, I can. Still, I cannot lock my bags. Yeah, I can lock the bicycle itself, but I cannot lock the bags. So. Aš nekėjau čia su moteriškė, sako dabar kaip ir atostogos prasideda vaikams, tai daugiau žmonių, daugiau. O sako, koks skirtumas yra dabar va ir žiemo, prasme, žiemos laikotarpis ir vasaros. Tai sakė, vasara, tai čia sausakimša. Tai galvoju, gerų laiko aš atvykau. Jo, šiaip žiema iš tam tikros pusės yra gerai turistauti, nes
mažiau mašinų, mažiau turistų. Aišku, yra kai kurios vietos, kurios žiemą arba užsidaro, arba dirba žymiai trumpiau. Tai tokių niuansų yra, bet privalumų turistaujant gal daugiau. Tai aš turiu dar laiko. Mano turas 13.20, tai tik tais, nu, tipo pusvalandis prieš turiu atvažiuoti, pasimti bilietuką. O pačius visus suleis tik tais 13.15. Tai kaip ir laiko yra dar. Nu, kaip plauksim, tai maždaug va toks vaizdas bus viršui. Čia galima pirkti dar kombo įėjimus, kad pro tą urvą ir dar kitą urvą eini. Čia keli urvai yra. Ruakuri ir Aranui keivai. Kur sliekai ten filmuoti negalima, čia galima. Galima. Ir yra dar toksai va raftingas, kur irgi kaip ir negalima filmuoti, fotkinti. Nes iš tiesų, va, kai jau esi čia nais, tai bet kokia švieselė, nesvarbu. Bet ir blikstės nėra labai, nu, ten aklina tamsa, visiška. Tai bet kokia šviesa iš karto tau, nu, atpratina akį ir tu taip gerai nematai. Šviečiančių sliekų, nes jie nėra taip jau labai, kad ryški šviestų, kaip čionais nuotraukose. Aišku, kai gerai įsižiūri, tai visai gerai atrodo, bet koks net ir telefono užsidegimas ant silpniausios pačio ekrano jau trukdo tau gerai įžiūrėti juos. Todėl yra griežtai užrausta ne tik at kameros, bet ir bet kokį realiai prietaisą turėtų rankoje čiupint. Bet kokią švieselę trukdo. Šitas urvas ant tiek buvo populiarus, kad net iš Anglijos karalienė Elizabeta antroji aplankė urvą 53 metais. Nu, tai čia jau rimta, rimta. O atrasta tai 887. Pirmasis Maoris atrado šiuos urvus. Na ir nuo tada plius minus prasidėjo turizmas šiandien.
Leido paskutinį etapą čia nais pafilmuoti ar pafotkinti. Tai aišku, čia kiti pradėjo blikstės jungti, tada automatiškai mažiau tu matai sliekų. Na, bet jo, efektas, kiek va pavyko užfiksuoti, tai nu, tokie šviečiantys taškeliai. Gal artimiausia būtų, turbūt vaikystėje esate turėję žvaigždučių priklijuotų prie lubų, kurios naktį šviečia. Tai va toks pat efektas, tik tais, kad ne žvaigždutės, o maži taškeliai. Tokios kaip žvaigždės jau. Iki paukščių taką žiūrėtum dangui. Tai šiaip efektas žiauriai gražu. Vis, kad va, čia pabaigoje jau jų nedaug buvo. Bet dabar lyginant šitą urvą ir aną urvą, čia bent šilta ir nėra to triukšmo upės. Tenais buvo žiauriai daug upės, triukšmo žodžiu. O čia toksai ir lubos labai aukštos, 14-15 metrų. Tai iš vienos pusės kaip ir ten, kaip ir čia, labai sunku vertinti. Vienintelis minusas, ką aš šiandien pamačiau, tai labai didelės grupės. Anoj pusėj, anam urve buvo gal dvigubai mažesnės grupės, kiekvienam po gydą ir toksai jauti kontaktą su gydu. Čia tokia masofkė biški, po 20 ir daugiau žmonių į grupę telpo, tai plus daug vaikų dar, klykauja. Tokia labiau komercija čionais. Tai mes į pirmą valtį netilpom keli žmonės, tai prisijungo prie kitos grupės. Tai ten nebuvo rėkiančių vaikų. Tai taip ramiau praplaukėm su tą valtimi. Nes kadangi urve tas saidas pakankamai neblogai sklinda, tai girdi kaip jų tos grupės šneka, rėkia. Nu, vaikai tik rėkia. Tai vat buvo, kai kurios ten girdi tolumoje tenais. Valtis triukšmauja, o kadangi tarpas tarp valčių ir tarp pačių grupių nėra didelis, tai pakankamai urvai yra busy, užsiėmę. Bet buvo fainai. Šiaip net sakyčiau, kad turbūt tai yra vienintelis dalykas, kurį būtina padaryti ir pamatyti Zelandijoje. Nes va šitie šviečiantis sliekai yra tik tai Zelandijoje ir tik Australijoje. Daugiau niekur kitur pasaulyje. Tai jūs visur galite pasaulyje rasti ir ledynus, ir kalnus, ir ugnikalnius, ir vandenynus. Nu, realiai visur, daugiau mažiau rasit. Bet vat šitie sliekai yra tik čia ir tik Australijoje. Tai sakyčiau, jeigu jau atvykai į Zelandiją, tai pamatyti šitos urvus yra unikalu. O jeigu jau nepamatysit ledyno ar kokio ugnikalnio, tai nereik taip nusiminti, kad kažkokio kitoje šalyje pamatysi, bet va šitie dalykai yra unikalūs. Va, nors neleido filmuoti, bet yra knygutėje parodyta, tai va pro tokį urvą praėjom. Tai jo, šiaip lubos aukštos ir šilta, 14 laipsnių, tai šilčiau negu lauke. Taip atrodo, kai jo, nu tuo slieku jie tokius voratinklius nutysė, su savo švieselė pritraukė visokių vabžių, musyčių, prilimpa, įsipainioja ir tada maitinasi jais. Jo, tai vat, čia nais irgi praėjom. Tai yra tas turas iš dviejų dalių susideda. Praeini pradžiai pro visą tokią katedrą. Ir tada jau sėdi į valtį ir plauki. Šiaip įspūdingai tikrai atrodo. Na, aišku, čia fotkinta su išlaikymu, tai ryškiau atrodo. Realybėje nėra taip ryšku, bet vis tiek gražu. Jo, tai šiaip fainas turas.
Piri piri mokykla. Piri piri. Nu važiavau čia, žemyn, aukštyn, miškeliu kalveliam, dar nesibaigė. Ai! Dar nesibaigė keliukas, bet va, pavyko išrūko bent ištrūkti. Privažiavau ir piri urvą. 5 minutės peškute. Ir pažiūrėt, kad čia per urvas. Visa geras. Kol kas aplinka tai džiugina. Džiunglės. Nu visai nieko, išjungiau dabar šviesą, tai žiūri palubės, tai niekur nesimato tų šviečiančių sliekų. Tai matoma irgi, ne kiekvienas su urvas tinka jiems, jo, nes visiškai jokių švieselių. Bet šiaip visai gerai atrodo, toks gilus urvas. Gera vieta palapiniai. Nu, kaip prikolas. Kur mėgė šią naktį? Ai, urve. Na ką, dienos turai baigėsi, jau vakarėjo. Dar biškį pavažiuosiu ir viskas. Stop. Na jo, iš tiesų tai pagalvojus logiškai, jeigu šitą murvę tiesiog atėjus irgi galėtum pažiūrėti tos šviečiančias liekus, tai jau čia iš šito urvo irgi būtų padarytas biznis ir turai, ir bilietai, ir privažiavimas, ir visi kiti bairiai. Tikrai neleistų už dyką čia atėti, tai pasižiūrėti. O kitoje vietoje nuo tavęs čeržintų 7 baksų, 120 priklausomai nuo turo. O čia nemokamai, taip nebūtų. Tai viskas čia logiška. Nu šiaip jo, kiek va tai va teko dabar per Zelandiją pavažinėti ir tokių visokių turų išbandyti ir atrakcijų, tai toks vidurkis, va, kažkoks turas, 100 baksų, turas 100 baksų, nu, 100 baksų, čia grubiai 55 eurai. Va, bet kokia tokia atrakcija, maždaug tokia, tiek reikia nusimatyti pinigų. Ką, šokam ant balno, dar biškį pariedam. Visai dar gerai minasi, tai galvoju dar papuškuosiu. Jau apie 26, visiškai ryšio nėra. Gal išvažiuosiu kažkur, kur yra ryšys, arba nepavyks. Privažiavau upės žiotis. Dabar čia aplinkui vanduo. Ryšys atsirado, tik dabar nėra kur miegoti. Prie kelių gal nenoriu vėl.
Galiausiai radau čia tokią aikštelę su staliuku. Super, čia ir numėsiu palapinę. Į tokį iškišulį išvažiavau. 12 laipsnių, nežinau ar 12. Dešimt, man rodo. Of Hero netoli. Žodžiu, prie įlankos. Tai temperatūra biškį didesnė. Visai neblogai. Prisukiau čia šiandien zigzagėlių. Taip. Ir ryšys yra. Liuks. Gal čia nieks manęs neiškrapštys. Nebuvo ženklo, kad galima stovyklauti, bet apskritai jokio ženklo nebuvo. Tai gal ryte neprisistatys rangeriai ar policija. Temperatūra kyla. Nu, nekyla. 10 laipsnių stovi, bet jokių problemų. Aš jau prie 12 laipsnių realiai miegu prasisegęs miegmaišį. Jau pripratau. Žinau, kad ten pas jūs karšiai. Lietuvoje gan stiprus. Čia karšį turbūt taip ir nepasieksiu per visą kelionę. Karšiai buvo pirmasis turbūt 4-6 savaitės ir viskas pasibaigė. Vis krito, krito temperatūra, o dabar taip nusistovėjo. 10-15 laipsnių. Tai skūstis negaliu. Ką, suvalgiau lašišos gabaliuką. Iš vakumo, gal dar kažką atsigerti ir eisiu ilsėtis. Šiandien beieškant interneto gavosi visai nemažai. 81 kilometras. Tai kaip ir good. Jo, o šiaip kas klausė dėl vlogiliškumo, nes kartai žmonės neranda, kuris vlogas po kurio ėjo, tai čia pridedu visą grojaraštį, kurį paspaudė rasti visas serijas iš eilės einačios. Tai gero žiūrėjimo, sutiksime rytoj. Čiau.